Tęsime naujienų agentūros Eltas spaudos konferenciją Seimo lankytojų centre. Ir dabar su manimi ir su mumis visais yra liberalų sąjūdžio atstovai, vadovybė, pirmininkė ir Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, gerbima Rudelienė ir gerbimas Kairys. Taip, tai prašau įžanginį žodį. Tai sveiki visi dar kartą. Visų pirma, norime padėkoti rinkėjams, kurie pasitikėjo liberalų sąjūdžiu ir visoje Lietuvoje sulaukėme tikrai solidaus pasitikėjimo ir Vilniuje. Džiugina ypatingai rezultatai lyginant su praėjusiais Seimo rinkimais, patrigubinome rezultatą, patrigubinome rinkėjų palaikymą. Ir taip pat, žinoma, norime pasidžiaugti ir tuo, kad būdami koalicinė partija, esame vienintelė koalicinė partija, kuri pagerino rinkimų rezultatą lyginant su praėjusiais Seimo rinkimais, tai manome, kad tai yra įvertinimas mūsų ketverius metus vykdytos politikos, to, kad buvome orientuoti tikrai į telkimą, į problemų sprendimą, o ne naujų problemų kūrimą. Ir manome, kad tai bus ypatingai aktualu ir naujajame Seime. Ir Medina. Labą dieną. Aš taip pat noriu kreiptis ir padėkoti visiems, kurie patikėjo savo balsą liberalų sąjūdžiui. Paantrinsiu pirmininkiai, rezultatas išties geras, vienintelė iš koalicijos partnerių pasigerinimo rezultatą, tiek miestuose, tiek regionuose yra liberalų balsų. Aš noriu pasitikslinti ir pagal absoliučius skaičius, ne tik tai pagal procentus, rinkėjų skaičių. Taip. Ir pagal rinkėjų skaičių ir atskirose apygardose. Ir iš tiesų, na, tas, kad antrame ture turime 9 kandidatus, tai galime turėti didesnę frakciją negu kad šioje kadencijoje. Tai, na, aišku, matysime po antro turo rezultatų, bet tikrai šiandien dienai noriu kreiptis į visus ir pasakyti ačiū. Taip, ponia Kairy. Tai aš irgi prisijungiu prie visų padėkų visiems balsavusiems už liberalus. Aišku, irgi čia bestebint, irgi kas jau ką komentuoja ir panašiai, tai irgi norisi aiškiai pabrėžti, kad liberalų sąjūdis yra savarankiška partija. Man kaip programos koordinatoriui irgi labai svarbu, kad būsimose koalicijų dėlionėse irgi nepamestumėm savo prioritetų, tiek kalbant tiek apie ekonomiką, susiekimą, švietimą, kultūrą, žmogaus teisės. Tai yra tikrai, na, svarbus dalykai mums, kurie ir lems apsisprendimus. Na, o naudodamasis progą irgi noriu padėkoti Žaliakalnio centro apygardos rinkėjams, kurių, na, balsavimas atvedė mane į antrą turą. Ir tikrai tikiu, kad, na, Žaliakalnio ir centro apygarda visada pasižymėjo tokiu, na, vieningumu. Manau, kad tikrai Žaliakalnio centro apygarda tikrai atkreips dėmesį ir palaikys tą kandidatą, kuris, na, dažnai būna Kaune, o ne tik tai kartą ar du per rinkimų kampaniją. Bet turbūt irgi, na, svarbiausias dalykas, kad kaip ir prognozavau, tai tikrai labai dėkinga apygarda būtent kultūros ministrui pagal visą darbo specifiką. Tai žodžiu, tikimės irgi ir iš vienmandačių irgi gerų rezultatų ir gausesnės frakcijos Seime. Klausimai, prašau. Labą dieną, Gailė Iroševičiūtė Mockuvienė, naujienų agentūra Elta. Na, kalbate apie tą galimą darbą koalicijoje, valdančioje koalicijoje. Norėjau pasitirauti, ar matytumėt bendrą darbą koalicijoje su valstiečiais, nes LSDP pirmininkė aiškiai išneka, kad matytų bendradarbiavimą tiek su demokratais, tiek ir su valstiečiais. Tai esu sakiusi tai rinkimų kampanijos metu ir tikrai tai nesikeitė, kad nei su Nemuno Aušra, nei su valstiečiai žaliaisiais bendro darbo koalicijoje nematytumėm. Šiek tiek dėl skirtingų priežasčių. Viena partija yra tiesiog neapykantos kalbos skleidėja, o su valstiečiai žaliaisiais nėra vertybinių sąsajų. Jokių iš esmės visus esminius dalykus mes vertiname priešingai. Tai ir rinkimų kampanijos metu tą akcentavome ir dabar tai be abejo niekaip nepasikeitė. Bet mūsų uždavinys artimiausiams 2 savaitėm maksimaliai sustiprinti, padidinti
frakciją ir sustiprinti liberalų balsą ir svorį Seime. Ir tikrai manome, kad tai galime padaryti. Turime tą patį rezultatą kaip 20-aisiais metais pagal vienmandatėse antrus turus, tai yra 9. Ir tikimės, kad tikrai pavyks pagausinti mūsų frakcijos gretas. Taip pat dar vienas klausimas, čia juokais, ponas Skvernelis išeidinėdamas paprašė užklausti, ar jūs būtumėt pasiryžus perleisti Seimo pirmininko postą jam. Taip, bet man taip pat yra labai įdomu išgirsti, kaip čia matote, ar matytumėt save toliau dirbant Seimo pirmininko pozicijoje, o galbūt kažkokios kitos ambicijos dėl postų yra. Žinot, Seimo pirmininko postas jis neperleidžiamas yra, čia jau reikia palaikymo rinkėjų žmonių, o jis tikrai priklausys nuo antro turo rezultatų. Jeigu šiandien mes galime matyti kelis įmanomus galimų valdančiųjų koalicijų kontūrus, tai jie tik yra kontūrai. Ir šiandieną tikrai neturint aiškių rezultatų dėl 71 mandato, laukiant antriems turams, per anksti kalbėti apie pozicijas. Bet suprantu Sauliaus Skvernelio ambiciją. Prabilote apie tos kontūrus, atidomimo jūsų požiūris, kokie yra galimi tų valdančiųjų koalicijų kontūrai ir ar jūs sutinkat čia su pirmiausia dabar vis dar opozicinių partijų dėliojama mintimi, kad na, svorio centras, galios centras vis dėlto objektyviai sukasi į centro kairę pusę. Ir tai jeigu sutinkat su šitą mintimi, tai vat kokie tų koalicijų jūsų požiūrių yra kontūrai? Ir kokie jūsų požiūrių būtų na, pati logiškiausia? Objektyviai taip svorio centras pasisuko lik centro kairės, kas nėra nuostabu. Paprastai koalicijos keičiasi Lietuvoje ir vyriausybės paprastai antrą kartą negauna tokio pat stiprumo mandato, o vėlgi apie kontūrus jau kalbėjau, kad yra keli įmanomi variantai. Bet šiandieną būtų sudėtinga tvirtinti, kad vienas tikrai yra labiau tikėtinas. Taigi tikrai žiūrėsime. Tai kokie tie keli variantai? Tai vienas buvo šį rytį įvardintas ir socialdemokratų pirmininkės, kaip jos suprantu, trokštamas scenarijus dėl galimo darbo su jų, galimo darbo su Skverneliu, su vardan Lietuvos ir su valstiečiais žaliaisiais. Bet vėlgi čia yra mandatų klausimas, ar pakanka mandatų, kol kas aritmetika yra su klaustuku tikrai. O mums šioje visoje dėlionėje yra svarbiausia mūsų programiniai įsipareigojimai ir tai, apie ką kalbėjome per visą rinkimų kampaniją. Ir pirmas punktas čia yra mokesčių sistemos stabilumas, neskubėjimas su naujom mokestinėm iniciatyvom. Rinkimų kampanijos metu buvo gana akivaizdu, kad centro kairės partijos norėtų kuo daugiau visuomenės grupių apdovanoti naujais mokesčiais. Mes šitam požiūrį nepritarėm. Na, čia tokia tarsi įdomi, neakivaizdinė, nežinau, galbūt yra akivaizdinė diskusija tarp socialdemokratų ir vardant lietuvių. Ponas Skvernelis, pavyzdžiui, tai jisai jam panašu, ta labiau tinkamesnis būtų ta nešančioji ašis socialdemokratai, jų partija ir liberalų sąjūdis, apeinant ir, reiškia, nu, ne tiek Nemuno aušrą, kiek valstiečius. Matyt, kad jam tikrai taip, nes na, akivaizdu, kad įtampa tarp Sauliaus Skvernelio ir Ramūno Karbauskio yra didelė, bet to suprantama, kad kalbant apie valstiečių žaliuosius, toje politinėje jėgoje neaiški yra labai na, centrinė šis, yra bent trys lyderiai, tai matyt, nėra paprasta apskritai su tokiu partneriu apie kažką kalbėti, bet vėlgi, kaip ir minėjau, tai nėra liberalų sąjūdžio problema. Taip, prašau klausimą. Aš dar turiu klausimą dėl laisviečių pasirodymo rinkimuose, na, neperlipo tos 5% kartelės, ar tikėjotės tokio pasirodymo koalicijos partnerių ir kaip manote, kokias priežastys nesėkmės? Tikėjosi ar ne, tai nežinia, bet kad norėjo, tai greičiausiai. Tai galbūt taip pat pakomentuos. Tai pirmiausia, apie liberalų sąjūdžio rezultatus didmiesčiuose ir kaip jau minėjau, Vilniuje mes savo
Palaikytojų skaičių patrigubinome, lyginant su 20-aisiais metais. Tai čia dalis, matyt, laisviečių rinkėjų vėl sugrįžo palaikyti liberalų sąjūdį. Kodėl taip atsitiko? Manau, kelios priežastis. Visų pirma, akivaizdu, kad nebaigtų darbų naratyvas, na, neįtikino rinkėjų tiesiog. Mes žvelgdami į šią besibaigiančią kadenciją aiškiai matėme, kad žmogaus teisės srityje liberalų sąjūdžio iniciatyvų buvo daug sėkmingų ir rezultatyvių, skirtingai nuo Laisvės partijos iniciatyvų toje pačioje srityje. Ir manome, kad, na, aš manyčiau, kad pakankamai toks nekonfliktiškas telkintis mūsų balsas mums taip pat atnešė palaikymo, nes visgi iš liberalų žmonės paprastai tikisi kompromisų paieškos ir kooperavimo ir sprendimų per tai, o ne per konfliktinę liniją. Ponas Kairys, nori dar? Dar, jeigu priduriant, tai iš tikrųjų kolegos iš Laisvės partijos iš tikrųjų dažnai demonstruodavo, kad svarbu yra pasakyti, garsiai pasakyti, bet nepadaryti. Ir čia kurį laiką mes tikrai buvom tokiam konkurencinėse lenktynėse, kai kada gal atrodėme truputėlį per ramus to savo tokiu, noro telkti demonstravimu, orientacijai sprendimų priėmimą, kompromiso paiešką, tai turbūt natūralu. Na ir kitas dalykas, Europos parlamento rinkimai tikrai nebuvo tie, pagal kurios galėjo daryti toli siekiančias išvadas. Seimo rinkimai, visai kitas aktyvumas, visai kiti ir rezultatai, o kad nuo Laisvės partijos akivaizdžiai nutolo tiek ponas Žalimas, tiek Šimašius, tai irgi yra faktas. Tai matyt, mūsų, ideologinė prasme, artimiausi bičiuliai tikrai turės, apie daugą pasvarstyti artimoje ateityje. Ir aš gal dar papildysiu labai trumpai, tiesiog, kad liberalų sąjūdis nesirinko lengvo kelio, nes vis dėlto, kai buvo prieš anuos rinkimus išėjimas, naujos partijos įkūrimas, likti lengvesnio kelio paieška, bet nepasiteisino ta jų strategija ir šiandienai matome ir sugrįžtančių žmonės, kurie jau buvo išėję grįžti atgal, nes namus mato kaip politinę jėgą, stabilę, telkiančią ir nebijančią iššūkių. Ir dar kalbant apie tuos laisviečių galimai tokius egzistencinius pasvarstymus apie savo ateitį, čia jau kurį laiką yra kalbama, kad galbūt reikėtų dviem liberaliom partijom jungtis. Kaip, kad ilgą laiką negali be egzistuoti, nes vis tiek į panašų rinkėjų segmentą pretenduoja. Ar jūs kažkaip artimoj ateity matytumėt tokias perspektyvas susijungti su Laisvės partija? Aš manyčiau, kad svarbu pasakyti, kad liberalų sąjūdžio durys yra atviros visiems liberaliems žmonėms, tame tarpe ir liberaliems politikams, be jokios abejonės. Ir tas procesas jau ne vienerius metus vyksta, kaip ir Edita minėjo, į liberalų sąjūdį sugrįžta tie politikai, tie aktyvus žmonės, kurie buvo galbūt trumpam išėję. Ir sugrįžta sėkmingai, su pergalėmis, su gerais pasirodymais rinkimuose, tai aš manyčiau, kad ta tendencija tikėtina tik tai stiprės. Ir svarbu, kad liberalių pažiūrų žmonės turėtų tokią patikimą, nuoseklę ir perspektyvę juos atstovaujančią jėgą. Tai aš kaip suprantu, čia veikiau ne apie jungimąsi, kaip dviejų, taip sakant, subjektų kalba eitų, o tiesiog apie grįžimą į motinos glėbį paklydusių, žodžiu, ir savo klaidą pripažinusių narių. Taip? Supratau. Gerai, dar truputėlį sugrįžkime prie galimų koalicijos dėlionių dalį aplikų nedelfį. Tai jeigu socialdemokratai ateitų pas jūs kalbėtis, tai kokiuose rėmuose vyktų pokalbis iš jūsų pusės? Tai aš visų pirma noriu pasakyti, kad tokie pokalbiai jau konkretus galėtų būti tik po antrojo turo ir dėl tos priežasties, kad mes vienmandatėse taip pat konkuruojame kai kuriuose būtent su socialdemokratais. Bet taip pat akivaizdu, kad mes turėtumėm labai daug konkrečių punktų, dėl kurių reikėtų vykdyti nelengvas dėrybas. Tai taip, turime daug nuomonių išsiskirimo, tačiau pokalbiai politikoje visada yra įmanomi. Vieną pagrindinį jūs jau įvardėjot, mokesčių politiką, taip, kiti taip. Kokie pavyzdžiui?
Na, aš sakyčiau, kad sveikatos švietimo srityje galbūt matymas ir buvo panašus, ta prasme, jog dabar yra laikas ne naujiem pokyčiams, o sutvarkymams to, kas jau yra pradėta, įgyvendinimam to, kas šioje kadencijoje buvo pradėta ir vykdyta galbūt ne visada sėkmingai. Vėlgi, žmogaus teisų srityje, manau, liberalų sąjūdis akivaizdžiai daugiau dėmesio jai skiria ir kalba drąsiau apie sprendimus, nei, tarkime, kalbėjo socialdemokratai, atsitraukė nuo kai kurių ankstesnių savo nuostatų. Tai galbūt tai buvo rinkiminiai dalykai, galbūt ne, dabar labai sunku spręsti, tai vėlgi galima bus kalbėti po antrojo turo. Na ir nežinau, gal dar kolegos pridurs. Dar tikrai tiek stebint socialdemokratų retoriką, tiek demokratų, tiek mūsų koalicijos dabartinių partnerių konservatorių gerelius pasiūlymus, kažkaip labai vyroja ta idėja apie bendrą visų pajamų apmokestinimą. Mes kaip liberalai savo programoje esame įsirašę, kad mes norėtumėm išvengti tokio bendro apmokestinimo, suprantant, kad valstybė turi ne, kaip čia pasakyti, ne tik ir lauk, kad nedaug dėvė tu kažkur papildomai kažką užsidirbai, bet valstybė kaip tik turi skatinti žmonės ieškoti galimybių, ieškoti papildomų uždarbio šaltinių. Tai šitie dalykai yra tie, kurie mums irgi kelia tikrai daug klausimų ir mes tikrai matytumėm labai tą stiprinimą pagal individualią veiklą dirbančių žmonių ir jų visų sąlygų. Tai čia yra mums irgi yra svarbus aspektas. Taip, prašau, daug klausimų. Nors dar nėra antrojo rinkimų turo rezultatų, vis tiek tam tikrą dėlionę būsimo Seimo jau galima matyti, kažkiek jinai aišku keisis, bet bent jau tendencijos yra pakankamai aiškios. Kaip Jūs matote partnerystės klausimo ateitį naujajame Seime, žvelgiant į dabartinę sudėtį, bent jau kuri šviečiasi? Na, manau, kad labai gana paprasta atsakyti, jeigu bus koalicija tarp socialdemokratų vardan Lietuvos ir valstiečių žaliųjų, tai apie partnerystę kalbos nebus, nes neįsivaizduoju Igno Vėgėlę kalbančio apie partnerystę. Kalbėti, kelti klausimą, liberalų sąjūdis, žmogaus teisių srities, tikrai mes tą darysime, būdami bet kurioje pozicijoje, tai tą galiu jau pasakyti dabar labai aiškiai. Kiek tam bus palaikymo, tikrai priklauso nuo to, ant kiek stiprus ir svarus bus liberalų balsas po antrojo rinkimų turo. Tai prašau, dar klausimų. Tai ačiū labai liberalų sąjūdžiui ir jo vadovybės atstovom. Ir ką, pratęsime kalbą po antrojo rinkimų turo? Ačiū. Ačiū.